Dešimtuko pradžioje 10 LKL komandos pasispardymas. Lukašovas ir Bristolis kyla virš Prienų Daubos ir traiško Neptūno komandos gynybą. Dabar pick and roll'as ir visai gražus. Lukašovas Bristoliui labai tiksliai užmetė kamuolį ir nespėjo prie savo tiesioginio oponento grįžti Simas Galdikas. Puikus, iš tikrųjų, derinys ir efektingai pasibaiginti. Devintoje vietoje Lietkabelio Latvijos Žanis Peineris Neptūną tiesiog prirėmė prie sienos paskutinėmis mačo sekundėmis. Tiesa, net ir po šio dūrio klaipėdiečiams pavyko išsikapanoti. Sudėtingas Žanio Peinerio metimas pataiko jį. Latvijos tačiau dar lieka 2 sekundės. Ir 60-osios. Taip, Klaipėdos Neptūno ekipai. Kokia atomas gačia. 2 taškai lieka dabar tokie. Aštuntoje vietoje Jehensas Maniga ir Večeslavas Bobrovas. Viskas, ką šį sezoną reikia padaryti pieno žvaigždžių gynėjams, tai siūsti kamuolį link Slavos. O Slava jau kaip nors. Oi. Koks fantastiškas epizodas. Tiesiog sutraiško viską, kas buvo anoje pusėje po krepšių ir įgrūdo kamuolį. Štai. Večeslavas Bobrovas. Septintoje vietoje Nevėžį nokautuoja Edvino Šeškus. 24-ąją atakos sekundę antras pagal garsumą Lietuvos Šeškus deda tašką Kėdainiuose. Giedrius Staniulis labai sudėtingas Edvino Šeškaus metimas. Ir dabar jau Dalia Belickaitė gali labai pasidžiaugti savo vaikino sėkme. 84-70, be galo svarbu tritaškį pataiko Edvino Šeškus. Šioje šalyje yra vietos senukams. Šeštoje vietoje, kaip senais gerais laikais, kyla ir leidžiasi Mindaugas Lukauskis. Lukauskis! Kaip Šulskis prašoko gynyboje, bandydamas perimti kamuolį, bet kaip nepadėjo jam komandos draugai. Abiem rankom kala kamuolį galingai krepšį Mindaugas Lukauskis. Seibutis, toks patyrė žaidėjas, buvo nusisukęs. Penktoje vietoje jau sudegusi ataką gelbėjo Rokas Giedraitis. Kažkur link krepšio, kažkaip kitaip ir kažkodėl labai taikliai. Rokas Giedraitis. Paskutinė 24 sekundė tiesiog nebeturėdamas ką padaryti, paleidžia kamuolį link krepšio, kamuolys įkrinta į jį. Liekame prie Giedraičio temos. Dovis Bičkauskis ir Karolis Guščikas paruošė tikrai neblogą planą, bet tada atėjo jis. Toks Rokas Giedraitis. Klysta ryto ekipa, Dovis Bičkauskis užmeta kamuolį Karoliui Guščikui. Rokas Giedraitis išrašo įspūdingą bloką, gesindamas varžovų greitą ataką. Trečioje vietoje bene ryškiausios sezono pergalės skambiausia ataka. Donatas Abeckis ir Laurynas Birutis smarkiai skriaudžia Žalgirį. Ups, I did it again. Donatas Abeckis pakabina kamuolį ore Laurynui Biručiui ir čia minutės pertraukė. Štai čia perdavimas, nors pats Abeckis galėjo veržtis iki galo, bet... Antroje vietoje Žalgirio siautulys mače su Lietuvos rytu. Aronas Vaitas perima kamuolį ir jau netrukus pradeda šventę Žalgirio arenoje. Situacija... Ir kokia ten buvo polime Kriso Kreimerio klaida. Bet labai labai gražus džentelmeniškas epizodas. Pirmoje vietoje turbūt įsimintiniausias sezono metimas. Tomas Lekūnas per 1 sekundę tą vakarą tapo Pasvalio garbės piliečiu. Dar lieka laiko ir Lekūnui. Lekūnas iš labai toli pataiko. Pataiko Tomas Lekūnas iš aikštės vidurio. Tiesiog neįtikėtinas metimas ir Šiauliai lieka sustingę aikštės viduryje. Tiesiog fantastiškas, neįtikėtinas Tomo Lekūno tolimas šūvis. Ir Pasvalio pieno žvaigždės švenčia LKL čempionate 12-ąją savo pergalę. Patiko mano epizodas? Palaikink!